Taigi, sveiki visi sugrįžę į Metro 2033 žaidimą ir... Ok, mes toliau bėgam paskui Haną. Reikia gal ją išklausyti. Kur? O, va, sutikom Kano draugus. Another attack? Yes, they broke through the outer defenses. Va, šitą vietą paiksliukę mačiau. Adadu will live to see another day. Where do the monsters come from? As always from the left tunnel and from the crossing. From we sent the kairio tunelio, but they never came back. And there is no one else we could send. You are Gerai. Eager to avert your station's doom, Artyom, are you not? And here the doom has already arrived. We must Gerai, mes turim sustabdyti monstrus, kurie ateina. Ne? They had a bomb. Move it into the left tunnel as far as you can, then run for it. The explosion will be massive. As for the crossing, it's already been buried once, but looks like the Nosalases have dug through the cave-in. There was an airlock close by. It must have been left open. Try locking or collapsing it. I'll stay here with the survivors. Gerai, mums reikia surasti demo skvadą, kurie turi bombą. Ok. Turi misiją surasti demo skvadą. Ir aš kulkų turiu tiek mažai, kad... Oh my god. Turėčiau čia eit? Kodėl mane viena? Kodėl su monstrais? Turiu kariaut. Gal aš ne ten einu. Nu, come on! Ne, kiek jų ten daug. Ne, puk. Ei, ir iš dešinio ateina. Gerai, reikia pažiūrėti, kas tam kairiam tunelį. Už kažkur jie ateina, kažką čia turi susprogdinti, gal iš barakaduot kelią jam. Neįsivaizduoju, nes mes čia nieko nevyksta. Kol aš čia sėdžiu ir nieko nedarau. Ai, va, bakas mėtosi, okei. Kodėl aš taip jūs nepataikau? Paaiškinkit man. Va, tam iššikna. Turiu jiem nunešti baką ar ten padėt kur nors? Galbūt jiem atnešiu geriau. Jie žinos, ką daryt. Ateinu aš, labą dieną. Jum nereik bako. Kur tą baką aš turėčiau dėt? Jau kairės nuo dešinės neskiriu, tai vapšė blogai. Ai, gerai, gerai, gerai. Jūsų viršus. Jūsų viršus. Ir aš jūs myliu. Bet jums tai bus bum bum. Aš jums nepavydžiu, aš jums nepavydžiu. Oh my god. Sprokit šlikštinės. Traukis. Oi, tu idiote. Susispragdinau save, galima sakyti. Gerai. Pabandom iš naujo. Turėtų daug geriau sektis, dabar jau žinau, ką daryti tiksliai. Greičiau mes tą skylę tuoj užlopysim ir galėsi ten gyventi savo viršui. Tuoj, palaukit bum bum bus. Tuoj bum bum. Tuoj palaukit. Nerėkaukit, kaip jie garsiai rėkia. Gerai, man reikia bėgti šiek greičiau. Nes tuoj bus didelis bum. Didelis bum.
Gerai, daugiau jie nebeturėtų lyst, man atrodo. Grįžtam pas savo draugus. Oh my god, kol išsiaiškinau, kaip čia viską reikia padaryti. Labą dieną. Kaip jums sprogimas patiko? Kokie įspūdžiai? Ne, viskas, viską padariau, ko jums dar reikia. Ai, dar vienas padaras. Gerai, jie dar vis dar iš kažkur ateina, gal ten tie likę tiesiog. Iš kur jie lenda, jų nebeturėtų būti. Jūsų nebeturėtų būti. Ne, čia yra nesąmonė. Nebesuprantu, tikrai. Tikrai nebesuprantu, kas vyksta. Nesuprantu, ką turėčiau daryti. Ai va, turiu navigaciją. Gerai. Varom paskui navigaciją. Kur man jinai dabar rodo? Nes tikrai viską padariau. Ai va, čia buvo laiptai. Aš tiek laiko prasiknisau. Ei. Ne. Ne, ne, ne. Šaizė. Šaizė, čia ne tie laiptai. Aš jau čia buvau. Ei, iššaudykit zombius. Ačiū. Jūs labai sunkiai mirštat, žinojat? Einam šitais laiptais ir žiūrim, ką ten galim. Gal šitais laiptais? Jie vis dar iš čia lenda. Čia gal kažką užbarakaduoti reikėjo. Va čia dar gavom knygutę. Bet mes tą knygutę, žinokit, neapsisaugosim. Galbūt, o kaip šitą vietą užbarakaduoti? Kur kokį nors? Oh my god, ai va! Okei. Pagaliau radau. Oh my god. Tiek laiko užsiknisau ieškodamas visų tų dalykų. Realiai tu galėjai mane palikti čia ir pats nuėti ten viską susprogdyt, kol aš pusvalandį ieškojau, kaip ką padaryti. Nebenoriu aš jokį polis daugiau jau. Ok, whatever. No my god, tiek laiko. So it should be no problem, but the Reds are another story. They are building a new society, complete with all the lovely police state bonuses, like people informing on their neighbors. At the smithy, look for an acquaintance of mine, Andrew the blacksmith. Mention my name. He'll give you a hand. Čia šitie šešėliai čia mūsų? Ne, mes tik dviese. Na, čia vėl mums vaidenasi. Puiku. Gerai. O, šventovė. Ai, ne, čia. Ai, nu, čia kažkokia šventovė. Taip. A shrine to hope. Even in these times, we can't relinquish the things that make us human. Kažkokia bažnytėlė. Čia mirusių žmonių, va ten matau. Mergaitės nuotrauka, oh my god. Biškai creepy vieta. Galiu ir už mane žvakutę padėti. Mhm. O, slaptas kopičius, nuostabu. Bet jis kaip visą laiką lietai, po biškį viską.
Nėra greitas žmogus. That's it. Get in. Gerai, lendu vidun. Remember, everything depends on you and you alone. Until we meet again. Goodbye, Atyom. Ate, Hanai, Kanai, huliganai. Armory station was where most of the weapons in the metro were made. There had been an arms factory located in Dubai. Stotis? And after the nukes fell, many of the workers settled here. I was looking for Andrew the Smith, but he found me first. Gerai, įveikiam šitą visą Hano nuotykį. Oi, kiek užsignistau su tais visais detonatoriais, ieškojimais ir taip toliau, nors gal per video bus apkarpyta, nes matys mano struggle, bet ja. Ilgai ieškau. Ja, turbūt ties čia ir pabaigsiu šitą epizodą. Ačiū, kad žiūrėjot, su jumis buvo Prefix, ir jei patiko šis video, paspauskit like, užsimerkit YouTube kanalą ir iki greito. See ya.